Vienas populiariausių investavimo būdų Lietuvoje - sutelktinis finansavimas. Kaip nepridaryti klaidų, kaip atsirinkti projektus, nuo ko pradėti, į ką atsižvelgti ir taip toliau. Apie visą tai kalbėsiu šitame video, tad jeigu tinka ir patinka, žiūrėkite iki galo ir naudokite timestampus apačioje, tam, kad galėtumėt tiesiog susirasti jūs dominančią vietą ir šitoje vietoje pažiūrėti tai, kas aktualiausia. Žinoma, nepamirškit komentuoti, klausti, nes kiekvieną pirmadienį darau klausimų atsakymų sesijas ir galit pamatyti savo komentarą apačioje per patį video ir tada bus atsakyta jums su mano štai šitokia žinute ir galit pasižiūrėti vėlgi tuos klausimų atsakymų sesijų video. O dabar važiuojam prie sutelktinio finansavimo ir vieno populiariausių iš tikrųjų būdų investuoti Lietuvoje ir vieno paprasčiausių būdų investuoti Lietuvoje mažomis sumomis. Bet prieš tai noriu pasakyti, kad sutelktinis finansavimas tai nėra investavimas į nekilnojamą turtą, tai yra investavimas į paskolas su nekilnojamo turto įkeitimu. Tai tai yra ypatingai svarbu suprasti. Dabar kaip veikia sutelktinis finansavimas? Na, iš principo, kažkas, nu, tarkime, vystytojas šiuo atveju nori pasiskolinti pinigų savo projektui, nes neturi. Bet jisai turi jau turtą, turi kažkiek tai pastatyto turto, galbūt kažkur jau kito turto turi, kurį gali įkeisti. Ir žinoma, su bankais dažniausiai procesas būna ilgesnis, netoks lankstus tas bankas būna ir taip toliau ir panašiai. Ir vystytojui, kadangi jam yra svarbus greitis, statant ir vystant objektus, ką jisai padaro, jisai kartais pasiskolina kažkiek tai brangiau tuos pinigus, bet dėl to, kad padaro projektą greičiau ir neužtrunka su finansavimu, tiesiog šitoje vietoje netgi daugiau ir uždirba, nepaisant to, kad pasiskolino brangiau negu iš banko. Tai šitoje vietoje yra toks dalykas. Dabar, jeigu mes norime paskolinti vystytojui pinigus projektui, tai mes turime natūralu turėti kažkokią tai apsaugą. Ir ta apsauga dažniausiai būna nekilnojamo turto įkeitimas. Tai kitaip tariant, hipoteka. Ir hipotekų būna skirtingų. Yra pirminė hipoteka, antrinė, kartais netgi tretinė hipoteka. Tai visada reikėtų pasižiūrėti, kad būtų pirminė hipoteka. Ką reiškia pirminė hipoteka? Tai reiškia, kad mes turime pirmumo teisę. Jeigu vystytojas tampa nemokus, tada jo turtas, kuris yra užstatytas kaip užstatas, yra parduodamas, likviduojamas ir šitoje vietoje mums grąžinami pinigai. Tai kadangi yra pirminė hipoteka, tai mes eilėje esame pirmi. Antrinė hipoteka būtų eilėje antri, tretinė jau treti ir taip toliau. Tai kitaip tariant, hipoteka yra užtikrinimo priemonė. Tada toliau kalbant, tai kadangi vystytojas surenka, na, tarkim, reikia 100 tūkstančių, o mes galime investuoti po 100 eurų, tai vadinasi, reikia tūkstančių žmonių po 100 eurų, kad jisai surinktų visą tai. Ir čia į pagalbą ateina sutelktinio finansavimo platforma arba operatorius, kaip vadina Lietuvos bankas, kuri padeda vystytojui surinkti visą šitą kapitalą, tada atskirai kiekvienam žmogui priskirti, reiškia, investicinę dalelytę šitame projekte, kad jisai gautų irgi palūkanas, gautų pelną ir uždirbtų iš to, o vystytojas gauna pinigus projekto vystymui. Na ir plus operatorius privalo pagal Lietuvos banko atsakingą, na, tas taisyklės įvertinti patį vystytoją ir po to parodysiu, kaip viskas atrodo, kiek vystytojų iš tikrųjų pateikė paraiškas ir kiek praleido, pavyzdžiui, tų vystytojų, tai irgi, kad negalvotumėt, kad bet ką praleidžia. Tai, kitaip tariant, operatorius už mus atlieka jau visą vertinimą, mum pateikia viską ant lėkštutės ir šitoje vietoje mes jau kaip investuotojai galime rinktis iš to, kas mum patinka ir skolinti arba neskolinti. Tai idėja yra ta, kad tai yra paskola su nekilnojamo turto įkeitimu, tai nėra investavimas į nekilnojamą turtą. Tai tikiuosi, paaiškinau, kaip veikia sutelktinis finansavimas, tikiuosi aiškiau, jeigu nėra aiškiau, atsisukit arba užduokit klausimą komentare. Ir dabar, kadangi naujausios versijos aš neradau už 2023 metų antrą pusmetį, nes Lietuvos banke yra tik tai va šiai dienai štai šitas variantas, tai tiesiog parodysiu, kas kaip ir kur veikia. Tai iš principo Lietuvoje yra 22 sutelktinio finansavimo platformų operatoriai. Yra per pirmą pusmetį 2023 metų buvo sufinansuota 118 milijonų projektų. Ir tai buvo plius 45, reiškia, milijonai eurų. Tai realiai įsivaizduokit, kad yra plius 40% palyginti su 22 metais. Tai reiškia, šitas būdas tikrai populiarėja. Buvo 318 tūkstančių sandorių. Aktyviai veiklą vykdančių ir vykdžiusių bendrovių buvo 12. 1605 finansuoti projektai ir vidutinė ta paskolinta suma buvo 2744 pinigai. Vidutinė trukmė, per kiek platforma sugebėdavo surinkti, reiškia,
pinigus nekilnojamam turtui, tai 9,5 dienos. Vidutinė kitų verslo projektų finansavimo trukmė yra 8,5 dienos. Tai kitaip tariant, kažkaip tai su nekilnojamo turto dalimi netgi finansuojasi lėčiau negu tiesiog verslai skolina, kas man yra keista, nes dažniausiai verslai skolina su tuo laidavimu arba su kažkokiu ten automobiliu įkeitimu ir taip toliau. Jeigu mes kalbam apie verslo paskolas, bet su NT įkeitimu kažkaip lėčiau. Kas yra keista? 366 projekto savininkai vėluoja daugiau negu 90 dienų mokėti įmokas. Tai dabar tą reikia irgi labai suprasti, kad jeigu mes paskoliname, kur yra rizika? Atrodytų viskas įkeista, viskas faina, viskas tvarkoj, bet viena iš rizikų tai yra vėlavimas, nes mums gali nelaiku grąžinti pinigus, jeigu vystytojas susiduria su finansiniais sunkumais. Pavyzdžiui, pastatė, o neparduoda tam tikro būtų skaičiaus arba kotedžių skaičiaus arba namo ir taip toliau. Ir jis vėluoja tiesiog grąžinti pinigus. Tai tą reikėtų atsižvelgti. Tai įsivaizduokit, jeigu mes, sakykime, turėjome 1605 projektus, 366 vėlavo, tai čia kalbu apie visą rinką šitoje vietoje, tai 366 dalinam iš 1605 ir turime nei daug, nei mažai 22,8%. Tai reiškia, kas penkta grubiai paskola vėluojanti yra statistiškai Lietuvoje, bet kiekvienas operatorius turi savo statistiką dar ir po to aš parodysiu šitą dalį. Na ir 6 sutelktinio finansavimo operatoriai persilicenzijavo ir gavo Europos sutelktinio finansavimo paslaugų tiekėjų licenzijas, kas dar labiau sugriežtina reguliavimą, kas mum investuotojam yra gerai, nes mes turime daugiau saugumo, daugiau patikimumo. Na ir čia šitoje vietoje vėlgi mes matome dar papildomus rodiklius, kuriuos irgi galit panagrinėti savarankiškai, o aš jau eisiu prie kitos dalies. Tai reiškia konkretaus ir didžiausios šiai dienai sutelktinio finansavimo operatoriaus apžvalgos. Ir tai yra profitus, ne kas kitas, o štai šita platforma. Tai dabar pagrindinė statistika iš profitus. Tai 157 milijonai buvo suteikta paskolų per visą laikotarpį. Tai įsivaizduokit, tai yra 0,15 milijardo eurų nuo 2018 metų. Jeigu mes skaičiuosime, kad tai yra 6 metai, tai 157 lemai padalinti iš 6 metų, tai yra po 26 milijonus per metus, turint minti, kad jie pradėjo nuo nulio. Tai idėja yra, kad tai yra labai dideli skaičiai, tai yra didžiulis operatorius ir vidutinis dabar prasisim per rodiklius. Vidutinis loan to value dabar. Kas yra loan to value? Tai tie, kas turit būsto kreditą. Koks yra jūsų loan to value? Norėčiau paklausti, pagalvokit dabar. Tai tie, kas nesupranta, kas yra loan to value, tai yra įkeičiamo turto vertė versus paskola. Tai kitaip tariant, jeigu turtas kainuoja 100 tūkstančių, vadinasi vidutinė paskola bus 65 180 pinigų. Tai tikriausiai supratot šitą dalį jo, kad vidutinis loan to value tai yra paskola versus įkeičiamas turtas. Tai vadinasi, 5% savų lėšų turi turėti tas vystytojas, kuris skolinasi, arba turtas turi būti brangesnis, daugiau. Tai šiuo atveju, jeigu jūs turite būsto kreditą ir ėmėte, pavyzdžiui, su 15% pradinių įnašų, jūsų loan to value yra 85%. Gerai, iš viso platformoje buvo 1214 finansuotų projektų ir vidutinė projektų finansuojama suma yra 127 tūkstančiai. 36 tūkstančiai žmonių yra užsiregistravę platformoje, aktyviai investuoja beveik 10 tūkstančių ir vidutinė metinė grąža yra 12,14%. Apie tai irgi kalbėsimės. Gautos paraiškos iš vystytų yra 6485, platformoje paskelbtų projektų 1245. Dabar vat žiūrėkit, gautų paraiškų yra 6500, platformoje paskelbtų yra 1250 grubiai jo. Tai reiškia, jog realiai tik tai 20% praeina filtrą. Tai kitaip tariant, 80% paraiškų yra atmetamos. Tai įsivaizduokit, kokį milžinišką darbą padaro operatorius šitoje vietoje, konkrečiai profitus šitame, reiškia, vaizdo įraše. Ir jie ant tiek kruopščiai atrinka, vertina kiekvieną paraišką, kiekvieną projektą ir mum jau nebereikia atlikti šito milžiniško darbo, jeigu mes norėtume kažkam pelningai skolinti pinigus. Ir jo, tai yra tiesiog insane. Dabar kaip atrodo pačio profitus portfelio augimas, tai matom, 2023 šiek tiek buvo prisistabdęs kudu, bet toliau važiuoja viskas tvarkoj ir viskas gražu. Dabar apie paskolų portfelį, tai va dabar
Žiūrėkit, 12% jo šitoje vietoje, 12,14% metinės grąžos. Tai dabar tie 12,14% susideda iš tai šito paskolų portfelio. Tai kitaip tariant, ir iš gražintų paskolų, ir iš aktyvių paskolų, ir su vėluojančiamis įmokomis, ir su išieškomomis paskolomis. Tai jūs klausėt manęs viename iš komentarų, Aleksandrai, ar galėtum pasakyti, kiek nebuvo išieškota. Nu tai išieškojime šiuo atveju yra 2 milijonai pinigų, bet neišieškotos grafos net tokios kaip ir nėra. Tai realiai nėra buvę taip dar šiai dienai, kad nebūtų išieškota pinigų suma ir nebūtų gražinta investuotojam ir kompensuota. Tai šitoje vietoje štai toks paskolų portfelis, tai tikrai milžiniški gražūs skaičiai, investuotojų uždarbiai. Tai va dabar mūsų kaip investuotojų uždarbiai, kokie jie gali būti, nu tai žinoma, kuo mažesnis paskolų portfelis, tuo buvo mažesni uždarbiai, bet dabar šiai dienai, jeigu bendrai pasižiūrėti, tai investuotojai profitus, investuotojai uždirbo beveik 9 milijonus eurų. Ir šitoje vietoje tai yra milžiniška suma, mano galva, nes 9 milijonai palūkanų yra tikrai labai labai daug. Aišku, tai yra ne vieno asmens, bet jo. Ir tai yra 12,14% vidutiniškai, o bendrai paėmus skaičius. Dabar paskolų pasiskirstimas pagal šalį. Tai kaip matom, praktiškai 94% yra Lietuva, 5% yra Latvija ir 0,35% Estija ir Ispanija 0,26%. Bet tai realiai yra praktiškai 94% paskolų išduotų Lietuvoje, bet diversifikuoti per kitas šalis irgi yra galimybė, jeigu atsiranda toks projektas. Paskolų paskirstimas pagal reitingą ir va čia vat mes galėsime prieiti prie reitingo ir pasižiūrėti, į ką atkreipti dėmesį prieš investuojant savo pinigus. Tai vėlgi A pliusas, matom, kad 0,37% portfelio, 28% portfelio yra B minus ir matot, kad viskas labai gražiai važiuoja. Ir tada portfelis vėlgi važiuoja čia ir D reitingo yra 1%, E ir F jau net nefinansuoja, ta prasme, neduoda mums pasirinkti ir atmeta tikriausiai tas paraiškas. Tai realiai dabar einam prie dar vieno dalyko, tai yra, reiškia, rizikų vertinimo ir kaip išsirinkti galbūt projektą pačioje platformoje. Dabar į ką reikėtų atsižvelgti, vėlgi kaip tie rizikos kriterijai visi važiuoja, nuo ko pradėti ir taip toliau. Gerai, tai atėjom į profitus ir dabar susirandam skiltį investuokite, jo. Ir dabar mes matome, jog čia yra labai daug skirtingų projektų ir dabar kaip man atsirinkti. Šitie vat kur 100%, tai jau yra sufinansuoti. Bet sakykime, NT įsigijimas nuo 10-14%, nuo 11-13%, nuo 9-11%. Ir dabar į ką reikėtų atsižvelgti? Pirmas dalykas yra loan to value. Mes iš karto matome LTV 16%, pavyzdžiui, max 70. Tai reiškia, jog loan to value, tai šiai dienai įkeičiamas turtas yra daug, daug, daug brangesnis negu prašomas paskolos dydis. Tai reiškia, kad 200 tūkstančių yra tik 16% nuo bendro įkeičiamo turto vertės. Tai kitaip tariant, įsivaizduokit, kiek tai yra, jeigu 200 tūkstančių mes, pavyzdžiui, padalinsime iš 16, tai gaunam 1,250,000 įkeičiamas turtas kaip apsauga, o mes, reiškia, finansuojame tik tai 200,000 eurų. Ir vėlgi 12 mėnesių, liko finansuotis 5 dienas, nu tai manau, kad tikrai surinks drąsiai tokiam projektui. Ir tada mes, tarkime, užeiname į jį ir matome štai tokį vaizdelį. Tai dabar investuota jau yra 18 tūkstančių, reikalinga suma 200 tūkstančių, dabar iš karto mums paskaičiuoja. Jeigu mes investuojame 2 tūkstančius eurų, mes gauname palūkanas 10,65 ir per metus uždirbam 213 pinigų nuo 2 tūkstančių eurų. Toliau, investicijai surinkti liko 5 dienos, bet mes norime ne tik su projekto vizija susipažinti, nes čia kaip ir nėra duomenų. Mes tada keliaujame žemyn ir šitoje vietoje turime jau verslo paskolos informaciją. Lėšas bus surinktos nekilnojamo turto plėtrai, įkeičiamas nekilnojamas turtas. Dabar informacija apie įkeičiamą nekilnojamą turtą. Tai šiai dienai tai yra 1,322,000 eurų, kitos paskirties pastatas, jo, tai čia Rožių gatvė Panevėžio rajono savivaldybė, Berčiūnų kaimas.
Dėl likvidumo tokio objekto nežinau, ar tai būtų labai faina ir likvidu, jeigu reikėtų išieškinėti, klausimas, ar jis būtų parduotas už tokią pinigų sumą, jeigu reikėtų tą greitai padaryti. Žemės sklypas vėlgi tam pačiam Berčiūnų kaime, o pats projektas, kuris čia vystomas, tai mes turėtume turėti, Rožių gatvė Berčiūnai. Nu tai okei, kodėlgi ir ne tada tokiu atveju, jeigu pats objektas irgi yra Berčiūnuose. Tai toliau, jeigu einam čia, tai galim pasiskaityti. Vertinamas turtas, rekonstruojamas pastatas privačioje žemėje, esantis adresu štai čia, 9 km nuo Panevėžio miesto centro Šiaulių kryptimi, supanti aplinka gyvenamieji namai, privažiavimo sąlygos, geros asfaltuotomis gatvėmis ir patogios objektas ribojasi su gatve, 600 m atstumu nuo lankytinų mėgiamas parkas, išsidėstis palei Sanžilės upę, įrengta maudykla. Tai kitaip tariant, dėl likvidumo, jeigu taip atskaitai, kad čia vat yra kažkur Berčiūnų kaimas, tai kaip ir neatrodo labai faina, bet paskaičius bendrą objekto aprašymą, kaip ir tvarkoje, nes 9 km nuo Panevėžio, Panevėžys yra vienas iš to 5 miestų, viskas ok. Dabar turto vertinimo dokumentai galima pasižiūrėti, va turto vertinimo dokus pavyzdžiui, galima pasiskaityti ataskaitą, kaip viskas atrodo, bet mes per ją neįsime, bent jau šitame video. Toliau galima pasižiūrėti įmonės finansinės ataskaitas, tai kitaip tariant, kaip atrodo įmonė informacija iš Credit Info, toliau MB panvalda, reiškia, kiek turi ilgalaikio turto, nuosavo kapitalo įsipareigojimų, štai čia yra balansai, kas irgi yra labai svarbu, tai reiškia, kiek įmonė turi balansę pinigų. Na tai kitaip tariant, reikia žiūrėti ir stebėti, ar tas vystytojas, kuriam mes skolinam, yra tvarus. Nu, bet visa tai už mus jau padarė sutelktinio finansavimo operatorius. Ir šitoje vietoje, vėlgi pagrindinis informacijos dokumentas apie investiciją, tai kitaip tariantas trumpai kalbant verslo planas. Ir ką mes dabar turime, tai mes matome, kad šitoje vietoje toks objektas pagal visus rodiklius ir pagal viską, jisai yra priskiriamas C+ projekto reitingu. Tai jeigu mes ateitume štai į šitą vietą, tai mes matome, kad jis yra C+, tokių projektų yra 15% sufinansuota. Jisai yra šiek tiek aukštesnės rizikos. Dabar kodėl tai yra aukštesnė rizika? Na tai tikėtina, vėlgi, nežinau algoritmo, kaip vertina platforma, bet tikėtina. Vieta, likvidumas, vystytojo istorija, ar jisai tai daro pirmą kartą ar ne pirmą kartą, bet atrodytų, kad viskas kaip ir čia nuostabiai gražu, bet šitoje vietoje kažkodėl jam yra priskirtas C+ reitingas. Pirminė hipoteka kaip apsauga, viskas valio, bet metinės palūkanos yra nuo 10 iki 11 iš principo procentų. Ir palūkanų mokėjimo dažnis, kas ketvirtį jie išmoka palūkanas, ne kas mėnesį. Tai idėja, kad dėl kažkokios priežasties, nepaisant to, kad viskas gražiai atrodo, čia yra C+. Iš pirmo žvilgsnio, man atrodo, tikrai labai patraukliai ir aš asmeniškai neduočiau C+ šitam dalykui, man jisai atrodo labiau kaip koks B+, nu ta prasme, nes tikrai labai fainas ir projektas ir paskaičius visgi lokacija irgi tikrai atrodo puikiai, projekto vizualizacija irgi atrodo puikiai, tai nežinau, ar aš norėčiau investuoti į tokį, galima pasivaikščioti po kitus objektus ir pasižiūrėti daugiau. Pavyzdžiui, ten, kur duoda daugiau, 14, tarkime, procentų, tai šitoje vietoje irgi yra C+, bet dabar atkreipkim dėmesį, loan to value šitoje vietoje koks yra 68, tai maksimaliai įmonė išnaudoja svertą, tai šiam 8% iš šiam 8%, bet palūkanos yra šitoje vietoje nuo 11 iki 14%. Tai dabar taip, kuo mažesnė investicija į projektą, tai šitoje vietoje gausis tuo mažesnis ir palūkanos. Na, nes mes investavom 100 eurų, per metus uždirbam 10 eurų. Investavom 1000, uždirbam jau 11%. Investavom 10 tūkstančių, uždirbam 1200. Tai kitaip tariant, mes turime turėti idėją šitoje vietoje ne tik, sakykime, įsivertinti ir išskaidyti galbūt per labai daug projektų, bet mes kaip investuotojai norėtume ir iš to paties projekto, jeigu jis mums patinka, išspausti daugiau gražos. Ir tas išspausti daugiau gražos, tai reiškia, kad, nu, tikėtina, mes prisiėm didesnį riziką, jeigu projektas vėluotų, bet šitoje konkrečioje vietoje, kuo didesnė pinigų suma yra investuojama ir išaldoma, tai tuo daugiau mums atsilygina pats vystytojas, na, nes mažiau terliotis su daugybė administracinių dalykų, mažiau skolintųjų yra.
su kuriais reikia dirbti, tas atpigina procesą ir galima gauti didesnės palūkanas šitoje vietoje. Tai mes kaip investuotojai, čia jau einant prie investavimo efektyvumo gerinimo, mes norėtume, pirmas dalykas, pakankamai diversifikuoti savo portfelį, bet tuo pačiu noras būtų labai didelis tuos pinigus įdarbinti kuo pelningiau, jeigu jau mes galim įdėti į platformą. Tai šitoje vietoje, vėlgi, jeigu mes kalbam apie tai, kad norime investuoti ir ar verta skaidyti per skirtingas platformas, tarkim, sutelktinio finansavimo, kas būtų, jeigu ten, sakykime, bankrutuotų ar kažkas tokio ir panašiai. Tai atsakant į klausimą, pirmas dalykas, ar verta diversifikuoti per platformas, mano galva verta, bet iš kitos pusės, jeigu bijom bankroto tos pačios platformos, tai nėra labai didelio skirtumo, nes gali subankrutuoti daugybę platformų tuo pačiu metu, nes didžiąją dalimi, tie, kas finansuojasi per sutelktinį finansavimą, tai čia yra tie patys vystytojai, kurie kartais vaikšto ir per skirtingas platformas, pildo paraiškas. Tai idėja yra tame, kad galima daugiau ir efektyviau išspausti investuojant toje pačioje platformoje, tik tai tiesiog turint didesnį krepšelį ir investuojant didesnėm sumom, tai iš tų pačių projektų galima išspausti daugiau pelno, kas yra ypatingai svarbu kiekvienam investuotojui. O rizika išlieka iš principo ta pati, tai yra C+, A, ten B ar panašiai. Tai idėja yra šitoje vietoje didesnį kapitalą turėti ir tada jau jį investuoti tam, kad su ta pačia rizika tiesiog uždirbti daugiau pinigų. Dabar, jeigu mes kalbam apie tai, kaip efektyviai pradėti naudotis platformą, tai mano galva yra paprasčiausias dalykas, mes įsimetame pinigų, tai šitoje vietoje tai mes galime ateiti į sąskaitos papildymą ir matome, kad galima arba kortele, arba reiškia per banką, arba tiesioginiu banko pavedimu pasipildyti taip, kaip mums yra patogu, ir tada ateiname prie investuoti ir šitoje vietoje, sakykime, man patiko šitas projektas, 12 mėnesių aš noriu investuoti 100 pinigų. Na tai 100 eurų, 9,9 yra palūkanos, uždirbu 9 eurus per metus, kas ketvirtį man išmokės, spaudžiu investuokite ir sutinku su visais dalykais. Jeigu turit dar premijų kodą, aš asmeniškai neturiu šitoje vietoje ir spaudžiu investuoti. Viskas, tai yra ant tiek paprasta. Dabar kam verta naudoti, kam neverta naudoti šitas platformas? Tai atsakymas vėlgi yra labai paprastas. Jeigu žmogus nori išbandyti minimaliomis sumomis tą investavimą ir nori apsaugos, nekilnojamo turto kaip apsaugos, nori paprasto labai proceso, žiūrėkit, kiek čia aš užtrukau realiai nuo sąskaitos papildymo iki investavimo, aš realiai užtrukau 30 sekundžių gal. Tai idėja yra tai, kad jeigu jūs norit pamatyti rezultatą pakankamai greitai, jeigu jūs nenorit įšaldyti pinigų labai ilgam laikotarpiui, tai šitoj vietoj tik tai iki 12 mėnesių, jo, tai metam kažkur padėti, ir jūs norit pinigų turėti likvidžių pakankamai po metų, arba pavyzdžiui, kaupėt pradinę įnašui, tai galit pasižiūrėti, pati Monika Profitus atstovė šitame video pasakoja, kaip jinai pradinę įnašui sukaupė per Profitus, irgi minimaliomis sumomis, kad pinigai nenuvertėtų ir dirbtų ir uždirbtų. Tai idėja yra, kad jūs galit minimaliom sumom iš karto pajusti praktiškai pelną, pasyves pajamas, kurios generuojasi jums iš jūsų investicijų, ir tuo pačiu turėti nekilnojamo turto apsaugą. Tai yra ypatingai paprasta, tai yra tikriausiai vienas lengviausių įmanomų investavimo būdų, tai yra vienas paprasčiausių būdų, kurį galima suprasti ir kurį gali suprasti praktiškai kiekvienas. Ir dabar tik tai vienas yra niuansas, kas nutiktų, jeigu portfelis vėluotų. Tai šitoje vietoje mes ir kalbam, kad statistiškai mes turime pasižiūrėti, kiek vėluoja. Tai idėja tokia, 4 milijonai šiai dienai yra vėluojančių. Tai 3,03% buvo vėluojančių įmokų apskritai iš bendro paskolų finansuoto portfelio. Ar tai yra daug ar mažai, tai ne, bet jeigu mes imame, tarkim, 1000 eurų portfelio, dydį, tai 3 eurai būtų vėluojantis iš 1000. Ar tai yra daug? Mano galva ne, bet šita rizika vėlgi yra. Ir dabar kaip verta skolinti? Tai kadangi vidutinė metinė grąža yra 12-14 ir jinai yra viso portfelio, viso paskolų portfelio, tai šitoje vietoje mano asmeniškai galva, aš darydavau taip, kad aš noriu investuoti tik į populiariausias, sakykime, paskolas, tai šiuo atveju ten apie B- arba B paskolas, bet pakalbėjus su Monika ir supratęs, kad iš principo šitą gražą aš galiu išgauti tik tai realiai investuodamas į visą portfelį, tai mano galva
apsimoka nuimti tiesiog filtrus, vėlgi tai nėra investavimo rekomendacija, bet apsimoka tiesiog nuimti filtrus ir mes galime investuoti į kiekvieną paskolą po, sakykime, 100 eurų, 200, 500, kiekvienas investuoja pagal save. Na, o apie tai, kas nutiktų, jeigu mus ištiktų 2008 metų scenarius arba karinis konfliktas, aš kalbėjau su pačia Monika podcast'e, tai galite šitą podcast'ą pasižiūrėti čia. Nuorodą į profitus rasite apačioje, tai galite pradėti daryti šituos žingsnius realiai per pirmas 30 sekundžių ir tai yra ypatingai paprasta, ypatingai efektyvu ir tada pasikalbėsime, jeigu jūs norėsit, apie pradinio įnašo kaupimą galbūt per tą patį profitus arba per sutelktinį finansavimą, kaip tai yra efektyvu, ką daryti, kaip daryti, tai labai lauksiu jūsų komentarų, jūsų klausimų apie sutelktinį finansavimą ir jeigu tiko patiko toks turinys, vėlgi like, prenumeruokit, pasidalinkit su savo draugais artimaisiais, kas jau galbūt galvoja investuoti. Iki kitų kartų ir nepamirškit podcast'o su Monika pasižiūrėti, nes ten tikrai labai labai daug atsakyta apie rizikų valdymą. Tai yra labai labai svarbu investavime kiekvienam žmogui. Pelningo visiems investavimo ir iki kitų kartų. Pam, pam, param, param, param.